Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki klausytojai, su jumis Jonė Salygaitė. Lietuvos mokslininkai sukūrė molekulę, kuri ateityje gali padėti tik gydyti sunkias ligas. Toks išradimas jau sulaukė tarptautinio pripažinimo, apie jį rašo ir moksliniai žurnalai. Kas tai per išradimas, kaip dirbtinai sukurta molekulė gali padėti gydyti ligas, kalbėsime apie tai su viena iš šių mokslininkų komandos narių, Karolina Maleckaitė. Sveiki. Sveiki. Tai kas tai per molekulė ir kaip čia reikėtų paprastai klausytojams suprasti tokį sudėtingą dalyką? Molekulė tai yra labai maža dalelė, tai jeigu įsivaizduotume, kad mūsų kūnas sudarytas iš daugelio ląstelių, tai tos ląstelės yra sudarytos iš dar mažesnių dalykų, iš tūkstančius kartų mažesnių dalykų, tai molekulių. Ir molekulė, ta, kurią mes sukūrėme, iš tikrųjų tai yra netgi kelios, tai sakyčiau, molekulių grupė, tos molekulės gali įsiterpti į ląstelę ir paprasčiausiai jas kai sužadiname lazeriu, tai vadinasi, apšviečiame, jos pačios pradeda šviesti. Šita šviesa yra unikali tom, kad nustatydami, kaip ilgai molekulė šviečia, galime suprasti, ar ląstelė serga. Koks tas kūrimo procesas, na, tokios molekulės, kaip nuo ko čia viskas prasideda ar kaip tai atrodo? Viskas prasideda nuo pagalvojimo, galbūt koks galėtų būti tas molekulės dizainas. Tai reiškia, mes turime kažkokią konkrečiai atrodančią molekulę ir tada manom, kad galim ją patobulinti. Kreipiamės į teorinės fizikos atstovus, mokslininkus taip pat, kurie gali teoriniais modeliavimais pasižiūrėti, kas nutiks molekulės savybėms, kaip jinai pasikeis, jeigu mes kažką per jos pridėsim ar atimsim. Jie patikrinę, atranda, kokie čia galėtų būti geriausi variantai, tada kreipiamės į organinės chemijos atstovus mokslininkus, tai chemikus, ir jie jau gamina, sintetina tą molekulę, tada mes gavę tą molekulę, tai čia jau konkrečiai ir aš, ir mano kolegos skyriuje centre atlieka tyrimus, kuriais mes nustatome, kokias spalvas šviečia molekulė, kaip ilgai šviečia. Kokiam savybėm jinai yra jautri, nes mums yra labai svarbu, kad jinai bet ir atpažintų, kaip keičiasi ta ląstelės aplinka, kad jinai galėtų parodyti, kad ta ląstelės aplinka yra pasikeitusi ir galimai jinai serga. Ir jeigu mes matome, kad kažkurios iš molekulių yra potencialiai pritaikomos ligų nustatymui, tuomet mes jas jau duodame biofizikam, kurie jas pritaiko ląstelių tyrimuose. Ir jau tai yra tikrai geras proveržis molekulių kūrime. Labai ilgas procesas. Įdomu, na, kokie iššūkiai pagrindiniai aplanko, vat, kuriant tokią molekulę? Tai turbūt vienas iš tų dalykų yra, kartais ne viską, ką sumodeliuosi, iš tikrųjų gali pagaminti. Tai būna toks dalykas, kad kartais chemikai sako, čia gražios idėjos, bet neįmanomos. O kitas dalykas yra iš pradžių ir iš tikrųjų sugalvoti, kaip pakeisti tą molekulę. Gerai, kad biologai žino, kokių specifinių savybių to molekuliam reikia, tada galima iš tikrųjų stengtis bandyti taikyti, kokio tipo tos molekulės turėtų būti. Tai mūsų paskutinių metų tyrimai ir mano, kaip doktorantės, tyrimai dabar yra daugiausiai paremti tuo, kad mes stengiame sukurti raudonai šviečiančias molekulės. Ir kodėl raudonai? Tai todėl, kad pačios ląstelės, jų viduje yra gausų visokių dalykų ir jie patys šviečia. Ir jie šviečia žaliai. Jeigu naudosime žaliai šviečiančią molekulę, tiesiog nematysim informacijos. Tai mums būtų daug patogiau žymėti dalykus tą spalvą, kurią mes galime pastebėti. Taip pat raudonos spalvos bangos ilgis, taip jau mokslinis terminas, tai yra kaip giliai šviesa prasiskverbė, jis yra kur kas ilgesnis. Tai reiškia, kad net jeigu tokia molekulė galėtų būti pritaikoma gydymui, ją būtų kur kas paprasčiau taikyti, nes jeigu tai yra taikymas odos ligom, tai šviesa prasiskverbia giliau, o ne tiesiog paviršyje odos. Kai kalbame apie tas ligas, na, apie kokias ligas būtent mes čia galim kalbėti, kokias ligas gali išgydyti tokia dirbtinė molekulė? Su gydymu gali būti, kad labai toks stiprus terminas. Mes labiau linkę esam į
diagnostiką. Tai tokios molekulės yra taikomos aterosklerozės atpažinimui, Alzheimerio ligos, taip pat cukrinio diabeto. Ir dabar yra dabartiniam tyrime dar žiūrime, ar tai galėtų būti taikoma ir taip pat vėžio ląstelių diagnostikai. Ir mes kalbam apie tai, kad labai ankstyvose stadijose ta diagnozė tuomet su ta molekulė galėtų įvykti, ar ne? Taip, taip. Kadangi tokie pokyčiai būtų dar tik taip pačioj ląsteliai, kur turbūt žmogus dar net nepajaustų, kad kažkas vyksta, o jau ląsteliai vyksta pokyčiai, tai būtų galima kur kas anksčiau pastebėti, kad tie pokyčiai vyksta ir liga nustatyti anksčiau. Sudėtingame pasaulyje gyvenam ir čia futuristai iš tai kalba, kad bus labai daug retų ligų, sudėtingų ligų, kalba apie tas pačias, na, visokias, kad neskiria pinigų pakankamai medicinai ir ypatingai medicinos mokslui, naujiems vaistams, ligų nustatymui, ligų plitimui, nesugebame kažkaip užkirsti to kelio. Ar situacija bent kiek pasikeitė po pandemijos, nes tuomet kalbėta, kad štai reikia duoti daugiau pinigų mokslininkams, reikia skatinti juos kažkokius naujus projektus daryti. Ar daugiau to dėmesio medicinai, ar visgi nepasimokėm mes dar iš tų praeities klaidų? Kadangi esu fizikinių mokslo atstovė, tai mūsų finansavimas per daug nepasikeitė. Jis nebuvo ir toks blogas, tai sakyčiau, kad dėmesio gaunam pakankamai ir finansavimas irgi yra gana geras. Kaip su medicininiais mokslais, ar ten iš tikrųjų būtų galima įsisavinti daugiau pinigų, juos panaudoti tinkamesniem projektam ir atlikti geresnius tyrimus ir, kaip jūs minėjot, pasimokyti iš klaidų? Tikriausiai, kad taip. Deja, kokios tai būtų konkrečios klaidos, negaliu atsakyti. Tarkime, dabar, kai yra sukurta ta dirbtinė molekulė, aš įsivaizduoju, kad daugiausiai dėmesio ir pavyksta turbūt sulaukti ir galbūt netgi lėšų kažkaip pritraukti per būtent mokslinius žurnalus, ar ne? Ar kažkaip dar skatinate kažkaip tą taip, fokusą padidinti? Taip, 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 labai teisingai pastebėta, kad vis dėlto visas mokslo finansavimas priklauso nuo to, kaip gerai, kokio gerumo žurnale spausdinė savo rezultatus, tai ir tai reiškia, kad ir tavo rezultatai turi būti pakankamai geri, nes jeigu jie bus prasti, tiesiog tu neišsipublikuosi gerame žurnale. Tai yra, manau, sričių, kurios nuo to labiau kenčia, nes gyvena tiesiog tam užburtam rate, kad negauna finansavimo, negali padaryti gerų tyrimų, negali išsipublikuoti geram žurnale ir taip toliau. Tai tie, kurie kažkokiu būdu prasiveržia galbūt į labiau sugeba susikaparuoti su kitais institutais, kolegom iš kitų skyrių. Jiems gal tas proveržis ateina greičiau. Tai turbūt labiausiai, ko dar reikia Lietuvos mokslininkam, tai yra to bendradarbiavimo. Kuo daugiau, kad vieni su kitais dalintųsi idėjomis ir mintimis. Kalbant apie tas proveržis tada galėtų būti greičiau pasiekiamas. Kalbant būtent apie dirbtinę molekulę, aš įsivaizduoju, kad turbūt tiems moksliniams žurnalams yra labai svarbu ir tas pats naujumas, kiek tai yra labai naujas kažkoks išradimas. Tai čia, kaip suprantu, jūs visiški pionieriai, ar buvo kažkokių panašių pasaulyje kuriamų dalykų? Panašių molekulių yra. Mūsų molekulės yra paremtos BODP grupe, jinai yra labai plačiai žinoma ir naudojama. Tiesa, tos molekulės, jos yra kuriamos ir vadinamos kaip jutikliai, jeigu jos yra jautrios kažkokiam savybėm, gali būti taikomos įvairiom savybėm. Ir dažniausiai viena populiariausia buvo žaliai fluorescuojanti, žaliai šviečianti. Tai mano vadovas Aurimas Višniauskas ir buvo apdovanotas už tai, kad sugebėjo tos molekulės jautrumo diapazoną padidinti. Tačiau ta molekulė buvo žaliai šviečianti ir, kaip jau minėjau, biologam reikėjo labai raudonos ir tokios raudonos klampai jautrios nebuvo dar pristatyta. O klampumas yra viena iš savybių, kurias mes tyrime ląstelėse, nes jis būtent ir parodo, ar ląstelė serga. Tai manau, kad taip, galima sakyti, kad ir pionieriai. Su tokio tipo molekulė, nes bet tokio atveju, kaip ir minėjote apie žurnalus,
neišspausdinsiu to, kas jau yra sukurta. Bet kokia atveju visą laiką dalykas yra naujas. Kas dabar vyksta su ta dirbtinė molekulė? Kokie na, jūsų ateities planai? Gal dar kažką čia kuriate dabar ir kažkur dar kažkokius išvysim naujus išradimus iš jūsų? Kadangi pavyko sukurti klampumų jautrią molekulę, ir jinai buvo pritaikyta vaizdinti gyvom ląstelėm, kurios buvo vėžio ląstelės. Dabar mes nusprendėme pasižiūrėti, ar įmanoma sukurti kitokio tipo, taip pat raudonai šviečiančias ląsteles, ne ląstelės, atsiprašau, raudonai šviečiančias molekulės, ir mes dabar taikėmės į kitą aplinkos savybę, kuri yra kur kas sunkiau suprantama paprastam klausytojai, jinai vadinasi poliškumas, ir tai parodo, kaip skirtingai ląstelės esanti dalis, tai yra membrana, gali būti susidėliojus. Ir nuo to, aišku, priklausys, kaip skirtingai į ląstelę patenka medžiagos. Ir taip pat irgi turės įtakos, pavyzdžiui, mūsų paskutinis tyrimas buvo su vėžiui skirtų vaistų pritaikymu. Tai tyrėme tas dažas, vėžinės ląstelės ir chemoterapijai naudojami vaistai ir kaip viskas ten keičiasi. Tai toks naujausias, ką tik publikuotas, ką tik priimtas geram žurnale straipsnis, tai labai džiaugiuosi, galiu pasigirti. Tai va, tai čia buvo toks naujausias mūsų pasiekimas. Tai vis dėlto toliau tai yra molekulės, kurias šviečia raudonai, toliau yra tyriamos aplinkos savybės ląstelėse, na ir tiesiog gerinti jų jautrumą tom savybėm. Nes visada mes norime kuo didesnio diapazono, tai reiškia, kažką reikia keisti, norime, kad būtų tikrai raudona, bet jeigu gausim jautrumą kažkokiai savybei, tai nebūtinai jinai išliks raudona ir atvirkščiai. Tai palinkėsiu Jums didžiulės sėkmės Jūsų ateities darbuose. Ačiū Jums už skirtą laiką, kalbėjome su mokslininke Karolina Maleckaite, gražios likusios dienos ir iki. Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas.